Where am I shift? Jau ir šaltas skraidyt. Tas šaltis taip gelia. Kai filmavau savo Vilniaus drono klipą, prie televizijos bokšto įvyko du įvykiai. Let's do this. Pirmas, aš norėjau pasižiūrėti, ar aš galiu nuskristi iki pat televizijos bokšto viršaus. Nu tai okei, taip ir padariau. Skrendu, taip kilu. Ir kai aš susilyginau su tos antenos lygio, drono valdymą tiesiog taip išjungė. Ir dronas pradeda kristi kaip plyta. Tai aš žodžiu krentu ir aš tiesiog matau kaip krentu ir aš nieko negaliu padaryti. Aš galvoju, o ne, negi dabar vėl tas pats kaip buvo mano gatvės, aš dabar tiesiog nukrisiu iš 500 metrų. Kai dronas artėjo link tos žemės, ačiū dievui ryšys atsigavo ir valdymas atsigavo ir aš spėjau droną suvaldyti. Bet tas momentas, kai droną išjungia ir jisai tiesiog free fallina kaip plyta, yra toks baisus, man taip širdis ten reisint pradėjo. Nu ir sužinojau, kad ten viršui ta antena yra žiauri stipri. Tai žodžiu, žiauri peršykau ir drebančiom rankom, ačiū dievui jį nutupdžiau. Aš pats visas taip drebėjau, rankos drebo, dar reikia tą droną taip gerai valdyti. Žodžiu, buvo baisu, aš dabar drebu iš šalčio, nes žiauri šalta. Хуйна щит. О, антрас įvykis, tai kai aš skraidau aplink tą bokštą, aš girdžiu, kažkoks žmogus eina link manęs taip. Aš toks, o-o, ar čia jau, nežinau, policija, ar kažkas, kas man bus? Ir tas žmogus sako, aš gavau ten kažkoks klasiokas ar kažkoks draugas, kurie, žinau, iš mokyklos jokauja. Ir tada sako tas žmogus, tu mano šuns negazdink gerai. Aš toks, o-o. Ir aš svarbiausia, esu ore, aš negaliu nusimti akinių ore, jam kažką atgal pasakyti, aš turiu nusikristi atgal, nutipdyti droną ir tik tada galiu pakelti akinius, kad su juo pakalbėti. Aš galvoju, jis toj man paims už galvos ar mane pastums, dronas kris, aš krisiu. Žodžiu, aš galvoju, kad bažiūriu blogai, bet jis tiesiog atėjo ir pasakė, tu mano šuns negazdink su savo dronu gerai. Ir aš tada po 20 sekundžių nutipdžiau, pakėliau, sakau, okei, sorry. Ir tas nuėjo, jis toks, nice. Čia yra mano pirma žiema, kai aš vairuoju automobilį. Ir kas mane labiausiai trigrina, kad mano durys visos praktiškai užšala. Ir kai aš tas duris bandau atsitrikdinti, toks jausmas, kad aš savo mašiną bandau pavogti.